Sveiki gyvi, grįžtam po pertraukėlės prie mūsų kurso ir šiuo metu pakalbėkim apie akordų perstatymą. Kas yra akordų perstatymas? Tai yra tiesiog toks triukas, harmoninis triukas, kuriame mes tiesiog panaudojame tos pačios funkcijos akordus. Tonika ir tonika, vienas šalia kitos. Ir negali būti vartojami normalioje harmonijoje du pakartoti akordai, pavyzdžiui, tonika ir tonika. Svarbu, tam pačiam išdėstyme, toj pačioj melodiniai padėti negali būti, nes, nu tai nelabai kūrybinga. Bet galima pasitelkti akordo perstatymo taisyklės ir galima taip padaryti. Iš siauro į platų. Ar ne, arba, pavyzdžiui, pakeisti melodinę padėtį. Arba iš siauro į platų. Arba. Yra keturi būdai, norint perstatyti bet kokį trijų garsų akordą. Pirmas būdas yra toks, kad bosas lieka visada vietoje. Visose keturiose būdose bosas arba liks vietoje, arba šuoliuos oktavos kryptimi į priešingą pusę, negu kad visi kiti. Tai reiškia do arba vietoje, arba do oktavą žemiau do. Čia tas pats, čia jūsų pasirinkimai. Bet ką daro trys viršutiniai, tai priklauso nuo to perstatymo būdo. Vienas iš tų būdų yra, kai trys viršutiniai juda aukštyn arba žemyn. Laipsniui. Tiesiog arpedžio būdų į artimiausius akordo tonus. Sol do mi. Do mi sol. Apvertimas. Tarsi dešiniai rankoje pasidaro apvertimas. Aš sakau dešiniai, todėl kad grojant be pedalų siauram išdėstymėt, labai dažnai tris viršutinius balsus sutraukiam į dešinę ranką, kairėje rankoje lieka tik bosas. Tačiau kartais grojame ir du balsus vienoje rankoje ir du balsus kitoje rankoje. Sopranas altas dešiniai, tenoras bosas kairiai. Jeigu grojam su pedalais, ką darom tada? Ką Danutė tu grojai? Kai grojai su pedalais. Kokį balsą groji pedalais? Nu tai. Bosą. O ką kairė tada? Kartoja arba tenorą pasirytas. Man, tai jinai arba vieną, arba du grūvai, arba penkis balsus tada. Teisingai, bet jeigu nori išlaikyti keturių balsų harmoniją, tai tada kairiai rankai belieka atsisakyti balsus, suprantat? Bet jeigu taip priprasi, nuvažiuos į parapiją ten, kur nėra balsų ir amen? Ir nebus amen. Amen bus tada, bus amen. Jeigu norėsit atvirkščiai padaryti, jeigu norėsit padaryti su pedalais, kai grojate, va taip, jeigu grojate be pedalų normaliai ir nuvažiuot prie idealių vargonų, kur yra pedalai, tada jau bus labai labai sunku pridėti kažką, atimti visuomet lengviau negu pridėti. Ir dar dėl ko nepatartina dubliuoti bosą kairėj rankoj, jeigu jis yra pedaluose, dėl to, kad rankų ir kojų savarankiškumas nesivysto. Suprantam, mes rankomis turim gruot kažką kitą negu kojomis, ar ne? Nes nebūtų prasmės dubliuoti. Mes tik tais galėtumėm įjungti ten oktavinį kažkokį kopuliaciją ir nereikėtų to boso. Arba 16 pėdų įjungtumėm. Žiūrėkite, aš jums pagrosiu be pedalų. Bet jūs net pažinsit, ar čia pedalų. Pėdų registras įjungtas. Bordumas. O dabar pagrosiu su 16 pėdų pedalose, bet nedubliuodamas tenor, boso. Laisva daryti, ką nori, iš tikrųjų. Netgi galima, jeigu turi du manualus,
perėti, iškelti ją į kitą manualą su kokiu nors liežuvėliniu gražiu balsu ir pagroti solinę melodiją. Ji nebus solinė melodija, ji bus tik tais, reiškia, sakykim, tik akompanuojantis balsas, nes sopranas vis tiek bus aiškesnis, bet jis bus kaip koks, nu toks, kaip turavojimas ne visai, nu bus toks labai įdomus skambesys, jeigu nebandėt, pabandykit, reiškia, savo vargonas, jeigu turite du manualus, iškelti kairės rankos tenoro balsą, garsesnį registruoti negu dešinį, pavyzdžiui, pridėti 4 pėdas arba net ir 2, arba kokį nors liežuvėlį ir pažiūrėkit, kas tuo metu išeis. Čia aš negaliu parodyti to, nes yra vienas manualas. Bet iš tikrųjų būtų labai labai įdomu. Tai vat, štai kaip mes grojam, padalinam balsus, arba 3+1, arba 2+2, arba 2-1-1. 4 balsų harmonija. Kas atsitiktų, jeigu pedaluose grotumėm vis tik tais tenoro balsą, o bosą paliktumėm kairį ranką. Įsivaizduokit, bosas taip galėtų groti, kaip jūs sakėte, būtų grojamas kairė ranka, bet pedalai negrotų žemiausią garsą, pedalai grotų viduriuką, tą tenoro balsą. Čia jau galvosūkis, kaip sudoku, mėgsta sudoku išspręsti. Labai sudėtingas kryžiažodis toks, ar ne? Kad žemiausias garsas yra ne kojams skirtas. Tai mes čia jau pradedam kalbėti apie tą vargonavimo tradiciją, kad bet kuris balsas gali būti grojamas kojams. Net ir sopranas. Įsivaizduokit, net ir sopranas. Tik tam reikia aukštesnių registrų, ne visose vargonuose tai yra. Kartais yra, aišku, galimybė panaudoti kopuliaciją, jeigu turi pirmą su pedalais, jeigu turi du manualus, šokat rankomis į antrą, o tada pirmą su pedalais sujungiat, jūs, pavyzdžiui, 4 pėdas ištraukiat, ne 16, ne 8, o tik 4. Ir žiūrėkit, kas būtų. Čia tik nieko neišėjęs, tačiau aš, žiūrėkit, pagrosiu. Aišku, ar groti vien tik dešinę koją, ar ir kairę pridėti, ar tik tais priekiu, ar ir kulnu, čia reikia apgalvoti, iš karto nieko neišeina. Bet principas panašus, tik reikia aukštesnio to registro, 4 pėdų. Jeigu turi 2 pėdas, galima oktavą žemiau tą patį padaryti. Oktavą buvo 2 pėdų. Aš dabar groju labai patogioje pozicijoje, per vidurį. Nebent tie, kas turi tuos elektroninius vargonus, gali būti pasitaikyti, reiškia, jau didelis instrumentas, ten, kaip sakė, atsimenat, 60 balsų, ir tenais pedaluose gali būti liežuvėliai 16, 8, 4 ir netgi 2. Tai 4 tiktų mums, šiuo atveju tik aukštai reiktų gruoti, o 2 yra kornetas, dažnai naudojamas toks, arba cinkas kartais vokiečių tradicijai. Tai kartais būna to. Bet tai nereiškia, kad jeigu pas jūs to nėra, tai nereiškia, kad jūs kitur to nepamatysit. Suprantat, jūs galite nuvažiuoti netyčia. Nuvažiuoti į Olandiją, pavyzdžiui. Kas jums garantuoja, kad jūs niekad nenuvyksit į Amsterdamą? Į senąją bažnyčią, Oude Kerk vadinasi. Ten, kur Svelinkas, baroko meistras, iš Amsterdamo vargonavo.
Ir ten visi Niderlandų vargonai būtent tokias turi. Ir užlipsit viršų šitam Olandų vargonį, kur sakysit, aš noriu pabandyti pagroti su 2 pėdų lėšuvėliu, ar galima. Ir sakys, manęs dar niekas neprašė, prašom. Ir suprantat, čia jau jūsų atradimo džiaugsmas bus, jeigu tik turi tokio smalsumo. Bet aš jau nukrypau, nes pradėjau kalbėti apie akordų perstatymą. Taip? Akordų perstatymas yra labai svarbus, nes mes galim tada panaudoti tą pačią funkciją, tą patį toniką, tą pačią subdominantės, tą patį dominantės akordą 2 kartus, 3 kartus, 4 kartus, kiek norim iš tikrųjų. Netiesa, kiek leidžia melodija. Iš tikrųjų reikia pasižiūrėti, kiek tenais parašyta tonikinių natų, kiek ten subdominantinių leidžia. Bet 2 kartais būna labai dažnai. Dvarėdų. Pavyzdžiui, dabar gražinkim visą mūsų registruotę į normalią padėtį, pagrosim su 8 pėdų registru. Ir kaip atrodytų tonika subdominantė, kai perstatai abu kiekvieno akordo, kiekvienos funkcijos akordus. Tonika, tonika, subdominantė, subdominantė. Pavyzdžiui. Prisiplečia iš karto galimybės. Aš iš karto naudoju tik 2 akordus, bet iš karto iš tikrųjų panaudau 4. Žiūrėkit, kas būtų dabar įdėjus dominantę. Ir perstatymus mes jau praktiškai galim harmonizuoti daugumą Lietuvos giesminus esančių giesmių. Sakau daugumą, bet ne visas. Nes jose kartais būna užkoduota gama. Gamos dorami fasolės į do elementai. Ir tas dalykas, kai grojam sol, la, si, do variantas, mums tada kartais pakiša koja. Jeigu žinom tik tais tonika, subdominantė ir dominantė. Bet apie tai truputį vėliau. Tai vat štai kam naudojamas akordų perstatymas. Kartais akordų perstatymas naudingas improvizacijai. Jeigu jūs improvizuojat kokios nors giesmės tema, preliudą, ir norit jį 2 kartus išilginti, suprantat, sulėtinti tempą negalima, bus negražu. Bet jeigu norite soprane padaryti ne ketvirtinę savo pusinės natas, ką daro tada? Kiti balsai, suprantate, kiti balsai gali groti akordų perstatymą. Aš čia 5 bartus iš tikrųjų grojau, 3 kairėje, 1 pedalė. Ir tas papildomas soprane. Tai jeigu turi 2 manualus, čia galima prijungti kitą registrą netgi. Ir žodžiu, ir va čia prasideda tokie įdomus kūrybiniai dalykai, kurių net nieks negali uždrausti. Nei klebonas, net vyskupas, to labiau vyskupas negali uždrausti iš tikrųjų. Nes jam tik patiks to labiau, kad jūs šventas mišes ir liturginės apeigas papuošta. Čia kaip preliudas, taip reikia suprasti, taip? Taip, taip. Gali būti prieš šventas mišes. Arba giesmės įžangoje naudojamas. Jeigu neturi daug laiko, galima paimti 1 arba 2 frazes. 1 ir 2, pavyzdžiui, frazė. Arba 1 ir paskutinė, kad būtų tarsi pradžia ir pabaiga. Nes dažnai antra frazė tarsi nebaigtas variantas. Bet 1 ir pabaiga. Pradžia ir pabaiga. Pavyzdžiui, čia 1. Mhm. O pabaiga yra kokia? Labai panaši. Taip. Ha.
aš čia dabar užbėgu į priekį. Mes esam 12 punkte šiuo metu. Klausimas ir atsakymas. Netyčia ėmėm ir padarėm. Klausimas ir atsakymas. Labai panašus į klausimą, bet baigėm kitą natą. Ne le, o sol. Bet mes apie tai vėliau. Bet iš tikrųjų, bet kiekvieną giesmę padarant, patrumpinant ir ją išplečiant, kitų būdų galima neriboti. Mes galim prieiti iki 15 punkto, kaip visos ekspozicijos šitai. Tikiuosi, suspėsim šitą. Na va, jaučiat, kokių galimybių padaro akordų perstatymas, ar ne? Daug labiau išplečia jūsų harmoninius variantus. Puiku.